sveiki atvykę į lietuviško krepšinio desertą, į jo pateiktuves Vilniaus rytas Kauno Žalgiris. Arnas Butkevičius berstau iš trijų taškų zonos, tai bus metimas ir aišku, tai yra dievo dėdų laikas. Taip ir rungtynių pranešėjas Jonas Razevičius nuolat sako, kiek liko laiko iki etapos pabaigos, o Arnas Butkevičius iš po krepšio ir iš vidutinio nuotolio pelnė taškus jis. O čia puikiai žaidžia Žalgirio amerikiečiai, Heisas su Girdžiūnai. O grybauja ir Mindaugas Girdžiūnas, į priekį Džokas Leidėlas. Na nepakilo gal taip aukštai, kaip pasitikėjus buvo iškiesi traukęs. Leidėlas iš trijų taškų zono, kaip ir kameronas Beirstau. Priešai Eimantą Bendžių gerai ten laikėsi, Bendžius jam visai paranku žaisti su Geisu, pasištolė, netaiklus metimas, pava dėl kamulio, Panko Krūsui nusileidžia kamulys į rankas, Bičkauskis, Bičkauskis, pataikys. Jokas Lendeilas vėl atakuoja Evaldą Kairį ir šį kartą kur kas sėkmingiau. Halloweis, Krūzas ištolė. Taiklus ir labai svarbus metimas Vilniaus rytui, atsitraukė nuo jo Martynas Echodas. Ir kaip staigiai Džokas Lendeilas į dešinę. Prekina kamuolį į žaidimą, Heisas. Po driblingo metimas ir kamuolys krepšyje. Ako Krūzas nepataiko iš idealios situacijos, Marius Grigonis į priekį, taškai ir 38, 53, Zeko Lydėjaus užtvaros, meta iš trijų taškų zonos. Kaip apgavo Bičkauskį, jeigu improvizuoja Bendžius ir veržės ražiau krepčio, ten jį pasitinka varžovas ir apsunkino gyvenimą, na, kūrė. Iš pat kitą žaidėją, na, kol kas, ne. Labai varganai atrodo. Jeigu dabar nemokas, du prieš du su Bendžiu. Duoda užsigrūdinti jaunimui. Lukošiūnas, trys taškai. Trumbė Blaževičiui, taip gerai pradėjo Blaževičiui. Lukošiūnas perdaimas Rokai Jokubaičiui. Ir Arnas Dukenčius paukė Rokai Jokubaičius. Brūkšnelis MVP.lt svetainėje. Halloweis iš toli. Taip rodo jaunimas. Lukošiūnas, staigus metimas iš trijų taškų zonos. Koks derinys, Sirvidžiui pasigindu tų vadinamųjų stagerių. Giedraitis. Jūs Giedraičio sūnus. Koks išradingas metimas, tėvo stiliumi. Būtent jo tėvas Andrius Giedraitis tokias verpstes atlikinėdavo Lietuvos krepšinio lygoje. Galutinis rezultatas 88-70 Žalgirio naudai.